Sveiki, toks ekstra trumpai išėjimas, būtent šiandien operatyviai, nes vakar visi jau, gal ne visi, bet dauguma tikriausiai jau žinote, kad įvyko autoįvykis, partrenkė dvi Korėjos, Pietų Korėjos pilietės, vairuotojas su Rasa Juknevičiene viduje automobilio. Ir nuvažiavo iš įvykio vietos. Pabėgo iš įvykio vietos ir Juknevičienė niekaip nesustabdė vairuotojo, pabėgusio iš įvykio vietos. Viskas prasidėjo nuo to, kad apie įvykį feisbuke pranešė liudininkė. Šiandien apie vakarykštį įvykį, kad vakar truputį po 22 valandos maliausi netoli filharmonijos, praėjau pro telefonu garsiai kalbančią Europos parlamento narę Rasą Juknevičienę, netrukus prie filharmonijos atvažiavo sidabrinis Citroen, jį įsėdo automobilių vairuotojas, galų įsuko į pasažo skersgatvį ir partrenkė dvi merginas. Viena iš jų parkrito ant grindinio, net batai nukrito. Vairuotojas išlipo, apžiūrėjo, kas atsitiko, šiek tiek pabendravęs, sėdo į automobilį ir nuvažiavo. Juknevičienė, kuri pagal profesiją yra gydytoja, nesivargino išlipti ir pažiūrėti, kas atsitiko automobilio partrenktoms merginoms. Atsikėlė, vadinasi, gyvos važiuojame. Matydama, kad merginos mindžikuoja vietoje, ypač tą, kur nuo smūgio parkrito, priejau prie jų nukentėjusiai, buvo sutrikusi, juk ją ką tik partrenkė automobilis. Paskambinau 112, atvyko greitosios automobilis, apžiūrėjo, patepė žaizdeles, pasakė, kad lūžių nėra. Bet policijos pareigūnai ir jų veiksmai mane pribloškė ne mažiau negu gydytojos profesija. Turinti Juknevičienę. Atvykus policijai papasakojau, ką mačiau ir pasakiau, kad mano supratimu vairuotojas neturėjo palikti sužeistos merginos gatvėje, privalėjo pats paskambinti 112. Policininkas man pritarė ir sakė, kad suras vairuotoją, mašinos numerį merginos nufotografavo. Bet tada aš lemtingai suklydau, pasakiau, kad automobiliu važiavo Seimo narė. Na čia iš inercijos. Rasa Juknevičienė. Paklausiau, tai kokie veiksmai toliau. Man buvo atsakyta, palaukite, tuoj paskambinsime, pasitarsime. Kažkam paskambino, su kažkuo pasitarė ir pranešė. Reikia, kad mergina parašytų pareiškimą ant lapo, kad niekam pretenzijų neturi. Išsigandusi, patyrusi šoką ir jau pavargusi mergina kažką panašaus ir parašė ant pakišto lapo. O kai paklausiau, ar tai ar susisiek su vairuotoju, numykė, kad maždaug jau čia nėra dėl ko, jį pretenzijų neturi. Kol laukiame pagalbos, merginos papasakojo, kad į Vilnių atvažiavo iš Pietų Korėjos, iš Seulo, pagal mainų programą Erasmus. Mokysis čia 4 mėnesius, gyvena Saulėtikėje. Kad Vilnius joms gražus, o aš pagyriau Seulą, kuris man irgi pasirodė gražus ir įdomus. Atsiprašiau už incidentą ir tai, kad nusikalstamai nejautrų žmonės, jas paliko gatvėje be pagalbos, bet sakiau, patikėkite, mes ne visi tokie. Įspėjau komentatorius, prašau nerašinėkite po šio postu savo politinių įžvalgų. Tai postas ne apie politikus ir politinės partijas, o apie žmogiškumą, apie jo nebuvimą. Ir apie policiją, kuri kažkam turi paskambinti, kad sužinotų, kaip elgtis, kai vairuotojas partrenkia žmonės, nesurenka skaičių 112. Jums tinka tokie darbuotojai, Renatas Požela? O mums policija, kuri kaip senais blogais laikais skambina su kažkuo pusitart? Toks įrašas atsirado Facebook'e, labai greit žmonės pradėjo platinti jį, dalintis, visi sužinojo apie vakar įvykusį incidentą, iš tikrųjų pabėgimas iš įvykio vietos, privalėjo paskambinti, jo lab, kad buvo kaip ir sužeistas žmogus. Tai privalu padaryti kiekvienam vairuotojui ir nesvarbu, ten sėdi europarlamentarė viduje mašinoje ar nesėdi. Antra vertus, iš tikrųjų, atsitikus euro įvykiai, neišlipti iš mašinos ir nepasidomėti, kas čia atsitiko, keistas toks aplaidumas, bet kai jau išsiviešino ir kai jau ir spauda pamatė ir negalėjo nepamatyti ir spaudoje atsirado štai tokie straipsniai, Juknevičienė pasakė, nieko nemačiau, nieko negirdėjau, nieko nežinau. Ir tada įdėjo į Facebooką savo paaiškinimą. Sveiki, įsėdau prie filharmonijos į Uber, taip telefonu kalbėjau kvizdama iš gatvės, aš sėdėjau gale ir nemačiau, kas nutiko net.
Vairuotojas darė manevrą atgal ir staiga sustojo. Pamaniau, užkliūdė gal stulpelį. Jis išlipo ir kažką darė gale mašinos. Kai jis sėdės pradėjo važiuoti, sakau, užkliūdėt stulpelį. Nesako, mergina telefonu kalbėjo, eidama nematė ir užkliūdžiau. Ups, atsisukau, žiūriu, dvi merginos valosi kelius. Klausiu, ar nereikia joms pagalbos. Nesako, siūliau, jos atsisakė. Sakau, o kas kaltas? Išsiaiškinsim, sako, paskambins man. Tai tiek čia buvo mano vaidmens. Kalta tie, kad nežiūrėjau atsisukusi atgal pro užpakalinį langą, ar teisingai Uberio vairuotojas apgrėžė mašiną. Išlipti kartu su juo ir apžiūrėti, kodėl jis sustojo, taip pat nekilo mintis, nes buvau įsitikinęs, kad užkliūdęs stulpelį atgal gręždamasis. Jei būčiau žinojęs, kad ten mergaitės užkliūdė, aišku, kad būčiau išlipus. Paaiškinimas toks daugiau negu keistas. Esminė šito paaiškinimo jos ir parašymo Facebook'e vieta yra tai, kad nei karto jinai neatsiprašė nei visuomenės, nei neatsiprašė viešai tų merginų ir neatsiprašė apskritai žmonių, kurie jau suabejojo jos apskritai gerais ketinimais. Antra vertus, europarlamentarė, buvusi ilgametė Seimo narė, žino, kad atsitikus bet kokiam įvykiui, atsimušusi stulpelį, reikia įvykį apiforminti. Tai buvo autoįvykis, kitaip tai yra nuvažiavimas iš įvykio vietos. Gal atsitrenkė ir sugadino savivaldybės turtą. Sugadino stulpelį. Tai turėtų būti iškviesta policija ir įvykis būti suformintas. Vaidinti, kad nežinai tokių elementarių taisyklių, iš tikrųjų yra apgailėtina. Bet dar kartą pakartosiu, nė karto neatsiprašė. Čia matote fotografijose tas merginas, tas sužalojimas iš tikrųjų yra nedidelis. Matote ir automobilio numerį, Pietų Korėjos merginos, atvykusios mokytis į Vilnių, štai patyrė tokius nuotykius su kandidate į europarlamentą, kuri save pozicionuoja kaip labai atkaklę. Šiuo atveju jinai atkakliai neigia bet ką. Va, šituo jo visi, jie visi ir pasižymi. Atkakliai neigia meluojantis ir darantis blogą. Atsirado ir gynėjų, kurie va tokiu primityviu, buku, grinai konservatoriškų būdu gina prisidirbusią europarlamentarę. Violeta Ros. Taip parašyta, tarsi Juknevičienė pati partrenkė ir neišlipusi nuvažiavo, jūs orkos ieškote sensacijų, ji yra EP narė, jiems yra nurodyta, kaip elgtis, pirmiausia, žiūrėkite, kaip jūs elgitės, aš manau, jūs putinoidai tas avarijas ir organizuojate. Nu, čia supras, kažkas specialiai jai vargšiai suorganizavo tokią baisę avariją ir jinai įkliuvo į tokius pastus, bet jinai kaip Europos parlamento nariai, jinai žino, kad reikia neatsiprašyti, kad nereikia suteikti pirmos pagalbos pratrenktam žmogui, jinai žino viską labai gerai ir apgailėtinas. Išsisukinėjimas, apgailėtinas maivimasis ir čia daugiau net ir komentuoti nėra. Ar jūs girdėjot, kad kada nors prisidirbęs koks nors konservatorius, ko nors atsiprašyt? Man neteko. Beje, pabaigai toks visai prieš senesnius rinkimus klausimas Juknevičiniai. Aš norėčiau jūsų paklausti, kokią šalį atstovaujate? Kokius darbus, būdama europarlamente, nuveikėte dėl Lietuvos? Rasa Juknevičinė, eikit paskui laivą. Va čia esmiai visas tas jos įrašas Facebook'e aprašant įvykį, būtent trumpai taip ir nuskambėjo. Rezume viso jo, jinai neatsiprašė, jinai nesijaučia kalta, jinai mano, kad teisingai padarė ir leido nusikalstusiam vairuotojui pabėgti iš įvykio vietos, būdama ilgametė įstatymų leidėja, dabar europarlamento narė. Apgailėtina. Aš dar tik priminsiu, kad nusikaltimų slėpimas irgi yra nusikaltimas. Tiek trumpai apie šitą iš tikrųjų šlykštų
cinišką, bet demaskuojantį visą konservatinikų moralę įvykį.